Taigi pradėkime nuo pradžių. Su ta intencija, kad paskutinį žaidimą, blėt, nesveikai comebacknau, aš pagalvojau, nu davai, cimaunam dar pažaisti. Pasikviečiau kitą šaikutę, žinoma. Ir dėja, bet taip išėjo, jog abudu žaidimus pralošėm. Tačiau, kad mes juos pralošėm, tai nereiškia, kad neįkelsim video. Prašau. Ui, čia tu, eik, tu aš galvoju, kad šiaip... Sorry, šitoks, kur aš šiem prasiu. Būtų žaidęs koks skausmas, kurva, jau būtų 3 kartus pėsto prakaituoti. Būtų į dušą bėgęs 2 kartus, blėt. Davai, pabūsinkit, mida. Pabūsinkit. Nebūsinkit. Davai, davai. Bombai. Čia blim pam pam. Keturi kilo. Ką da būs, kurva, video? Šiukas, šiukas. Šiukas, atgybė jie tik. O? Tik šitų nekelk, sakyks mažas. Gelk viską, pohui. Daddy shark. Žuvi. Šol. Nu, ačiū, titinės HP. Oi. Dar vienas iš ir darbu. Nugaro gal, vip žino, nežinau. Highways. Tom, tom, tom. Ančiaka ir pat. Ventai? Vents. Aš palauksiu, kol tu mirsi, tada aš įmė šaukti. Bet jis Peter, esat, suprantat, kurva, kai aš šaudau, jūs kurva šūdą malo. Kai aš kurva šiaip ramiai žaidžiu, jūs kurva apsimeta čia skillais, blėt, belė kokiais, kurva. Ir kurva, 5 laisvė, ne, reik, kurva, Yamaza, tai aišku, po, kuira, duokit dropo, bomžu, kurva. Neturiu šaidį. Kas neturi, kurva, eik, pasimkit, kurva, tu savo šūtus, kalašus, blėt, duodama čia, blėt, kaip bomžui kalašus, kurva. Po 16, kai turi, kurva, duoda kalašą, prašau, imkit dropą, blėt. Nida kažkas galit? Aš galiu girdėt, kai jis, blėt, mažai. Nu, tavęs viskas. Pačiulpkit bybę į nurūkyt, na. Jee! Nugara, mykščia! Kas to nugara? A, jis su greičio apinu. Hepsi, asilė! Ne, raftai, net be greičio apinu. Hepsi! Hello! Ne, apsi, saitu! Ūra, gėjau! Lepa, viską, viską turi. Lepa, žinau. Lai, žaisiu laiku. Defusion! Bomba ant tavęs, žaisiu laiku. Defusion! Ką? Defusion! Defusion! Tu defusion, kaip? Aš gal taip pasigailiu. Ką yra, rauni? Ai, tu trečiokė. Aha! Nepavaidė. Nugara! Konektoriui, konektoriui, davai. Defusingit kažkas vienas, davai. Defusing! Defusing, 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 tave dengia. Kurva, sveba! Sve! Nu, ne defusing, ne defusing! Tik jis ateina, prate! Aik!
kurva! Kurva, nahuj, jazlja, kipa! Tu nahuj, kurva, nevika ta! Čekaj se tera! Čekaj se tera! Čekaj se tera, sasilje! Čekaj se tera, sasilje! Ej, to je náhle, ej, to je šik! Tak moc se! Ej, to záleží, nebyl jsem Čo drahu to Jira, blad? Až nahoj, kurva, bez izpraku, tu letos, blad, ne se devil jsem na nahoj. To skoro žanga, blad. Sako, nevíka, já bě, bando. Po dieve. Oho, oho, vedi kaj tu kaušus, aš negaliu. Ir bando defuzint. Ir iš visų jėgų bando jis išdefuzint, karočio. Market. Aš jau su prakaitavau, aš tau galiu bazarą duot. Market. Aš tinkiu, tu visada prakaitavau. Gengai. Tylit viskas. Defuzinkit kažkas kūro. Eik tu, blėt. Defuzinkit. Prie savo, man. Ša, ša, ša. Ša. Galas, kad tam bėgu į rampą, aš ne rampai. Eš, ko čia leidi? Galvoji, žiūri, bomba myksi. Aha. O tas tada ten bando defusinti iš visų kampų. Karoči, aš negaliu. Pušnam, atstavnam, pušnam, visi pušnam. Reikit jo, aš tai smogu, blėt. Nu, nu, nu. Davai, palysitį, palysitį. Nu, tai... Ko tu šiai? Glendento kulkučio, pli! Vai, tropa, ačiū. Davai, tropa, už ką, na? Už ką, na, tą tau tropą duot. Kas šitą tropą prašo? Nu va tas gairys, baradžiai. Bet ne, pamės man, okei, aš tavo SSG, karočio. Dėkui. Pamės, kai SSG, aš tavo, okei. Aš tavo padūsiu, belenė, pamės jam, tu SSG, tu atėjim kokiepasi. Atėjai kokiepasi, prašau. Skam. Darom taktiką. Netikim. Darom pušą su kažkokiais pušo gimtais į ją. Gerai. Dabar klausai manęs, nes geriau taktiką darau. Galina 2 palas ar 3 rampa, aišku. Kročia, palaukiam vieni prie rampos. Viskas, viskas. Palas to. Kokia, nežinau. Nu mes darim. Rytam, ne, toliau žiūrėkiai neusikiši. Ne, tie, vykščia. Gerai. Ne, aš ten asilio. Nu, pavadėk. Nenušaunu botą, nu. Pelasė, du, pelasė, du, pelasė. Šitam džunglu. Pelasė ar džunglu? Džunglu. Da, vienas su avapu. City! City B. Ai, kur tėvai. Ai, tu načio, nu tai kad jį žaidžiu. Man tai čia kas, aš tai susimsiu, nu. Daryk stokį, kai tai vienas likau. Su Silveris lošim, su to valiai sumėti su kokiais mogaja, tai aš vapšį nebežaisiu. Širsinkite jūs tokias. Nieko nėra tam midi vapšį, tu šiandien jau pušę. Prasibūsinkit pro, prasibūsinkit pro, prasibūsinkit pro džunglą. Per flešą nužudį, per flešą nužudį. Bomba. Kaidys užflešintas buvo. Jis išaudik į oranžį, kur tu pabėgai. Ačiū tau oranžiai, kur tu pabėgai, aš nesuprantu. Pamatė ir bėga. Nikolai, Nikolai. Jis išlindo, pamatė ir pabėgo, gal tas mane pušna, aš nesuprantu. Numačiau aš jo. Ar girdėsiu? Kas yra? Ateikin čia, davai, daro. Ne, ne. Aš tave daugiau aš. Jis užflešino, kas yra... Kaip mėsą oranžinį. Už saito, už saito. Matei tau 20 HP. Dar su visos įsprodintų garočių. Ai, tu labai bus bairį. Kėdėj! Šortė, šortė. Pušink į savapus. Pušink. Eik į ją. Pro šoną, pro kairę, eik dabar. Ir eik tau! Gaidytą vieną HP! Bepsi. Benčiagi. Greičiau, eik. Maukiščiai!
20 sekundžių, 20 sekundžių. Neprašyti, reikėjo bėgti. Gerai, pavojai. Varyk paplentink. Gerai, gerai, paplentink. Plentink į palasą, į palasą plentink ir lipk į palasą. Davai. Ir lipk į palasą. Greičiau. Dabar iš džiunglų bus arba CT, tai nespės į palasą. Vai, tu mačiu! Duha! Apsižiūrė, kurva reikia. Tai ką tu žiesi, kai vienas aš pyti, ar jau šikna? Nu tai turi pasitikslint. Dar bent būtų kažkas. Pažiūrėkit, kokie jau užžiesti batai. Kai klauno. Kai taip vis nepakyla, karočia. Tai jakas batai. Biškai elektra krato, tai pakyla. Ne, davai normaliai, vyrai, ne kaip debilai, nu. 13-11 gaunam prieš 2 botus, nu tai čia taip žiauru, aš negaliu.